O ką turnyre palaiko Palangoje esantis lietuviai krepšininkai? Aš nuo seno palaikau anglus. Turime ir dar vieną prognozę. Arnai, kas laimės Europos fūlės čempą? Wow. Olandai. Gerai. Ką fanai Vokietijoje ir kaip atrodė pirmą savaitę? Čia nebijotinai numeris vienas. Oranžinė Niderlandų jūra ir koks sinchronas. Skaičiuojama, kad Olandų Vokietijoje dabar yra apie 50 tūkstančių. Panašiai apie 50 tūkstančių yra ir Albanų, kurie prieš rungtynes su Italais pasitelkė va tokį metodą. Tiesiai prieš Italų sirgalius laužė spagečius. Ai, ir pora įdomių reikalų. Kylianas Mbappé vis dar nėra įmušęs nei vieno įvarčio Europos čempionatuose karjeroje, o šiame čempionate aikštėje pasirodė vyriausias visų laikų žaidėjas. 41-erių į aikštę žengė Portugalų gynėjas Pepe. Ir čia žinoma yra tik trumpa iškarpa. Laidoje visko kur kas daugiau. O ją rasi lnk.lt.